Labas. Tai prieitame video buvome nuvykę į pliažą, kur buvo padaryta legendinė Windows 10 nuotrauka. Pliažas vadinasi Varariki Beach. Tai jeigu dar nematai šito video, nueik pažiūrėt. Na, o šiandien tęskime kelionę toliau. Taigi čia tik paspaudi mygtuką ir viskas. Tai bevažiuojant atgal, tuo pačiu keliu, vedančiu į Nelsono miestą, diena sparčiai artėjo link pabaigos. Tai sustojame į pakelėje esančią stovyklavietę. Kai registratūroje dirbančiai moteriai papasakojom, kad ką tik pradėjom savo kelionę, kad neturim kur patogiai išsimiegoti, kad neturim automobilyje čiužinio, moteris mūsų pagailėjo ir nusprendė duoti lovas, neimdama papildomo mokesčio. Tai gavom susimokėti tik už parkingą ir galėjom savo ramiai miegoti lovoje. Dar jį rekomendavo nueiti išsimaudyti į greta esančią upę. Patarimo paklausėm. Ryte nubudus keliavom į Nelsono miestą ieškoti palapinės, o iš ten patraukėm į Nelsono ežerų nacionalinį parką. Va, pavažiavom 1 kilometrą ir vėl sustojom. O kodėl sustojom? Algimantai. Taip. Kodėl mes vėl sustojom? Pasižiūrėkit nuotrauką, dar uždėsim, dar nuotrauką uždėkim. Vat. Iš tikrųjų tiesiog neįtikėtina. Kiek laiko esam pietinėj saloj, tai va šitie vaizdai mus seka visą laiką. Tai tikrai yra sunku tiesiog pravažiuoti lyg niekur nieko. Norisi sustoti, o viską nufotografuoti, nufilmuoti. Vaikas šios mintis. Atvykom prie Rotaitai ežero. Pasidariau aš kadriuku, Gintarė daro tuos pačius kadrus. Turėsim palyginimų, ne? Na, labai graži vieta, iš tikrųjų labai graži vieta. Su oru irgi pasisekė. Na, maudos vaikučiai. Prašau. Kaip tau sekasi, kokius kadrus pagavai? Pačius geriausius. Pačius geriausius. Planuoju. Aš įlysiu į kadrą, kad padarytų nuotrauką su manim. Įsiamžinkime visi kartu. Aš ir jūs. Eva, ar patinka būti nuotrauka?
Kadangi toje vietoje miegoti negalėjom, turėjom atrasti vietą, kur pernakvoti. Visai netoli šios vietos, už poros kilometrų atradom labai paprastą stovyklavietę, kurią sudarė žvyras ir šiek tiek žolinėlio palapinė. Anksti ryte pabudę, palikom palapinę stovėti, nes buvo visa šlapia nuo ryto rasos ir grįžom į tą pačią vietą pasitikti saulės. Yra be 17 ryto. Su Jolanta atvažiavom į labai gražią vietą pasitikti saulės. Jo, dar sykį čia atvažiavom, nes, kaip tu čia gali ilgai miegoti, kai šalia tokia vieta. Tai vaizdeliai tikrai atperka visas ryto anksti kelimusis, kai yra lauke 4 laipsniai, o tu miegi palapiniai. Dar dabar šaltos nosis greičiausiai. Visoka. Visoka tikrai, bet svarbiausia skrybelė ant galvos. New Zealand vibe. No, tas jau darbuojas vaikins. Antytė ateika. Kadangi Nelsono ežerai yra viduryje, matuojant tarp rytinės ir vakarinės pakrantės, mums su Gintare reikėjo priimti sprendimą, per kurią pusę mes norim leistis žemyn į pietus. Priėmėm sprendimą keliauti per rytinę pakrantę į miestą pavadinimu Christchurch, kuris buvo už 400 kilometrų. Gerai, kad yra kelkraščiuose įrengtos tokios aikštutės. Galima sustoti, pasigrožėti vaizdais. Vaizdai čia superiniai. Gaila, kad tik už vairo sėdintis nelabai gali ir nelabai turi laiko, kada pasižvalgyti. Atstumai iš tikrųjų čia yra žiauriai dideli. Kai žiūri tą žemėlapį 1, 2 ir nuvažiuosi, tu čia. Bet iš tikrųjų tai realybė visai kitokia. Posūkėliai kairė dešinę, keliai aukštyn žemyn, siauri labai tiltukai, labai daug siaurų tiltukų padaryta vienpusių tokių. Budrumas turi būti įjungtas maksimaliai, kad neprasikirst kokio ratai. Pagaliau atvykom į kempvietę, esam visai netoli Christchurch, 15-20 km. Taip, tikrai labai sutvarkyta, matosi, daug priežiūros gauna. Jo, šiaip smagu. Vakar, kur miegojom, net nesinorėjo filmuoti, šiaip aikštelė. Ten paprasta labai buvo. Aikštelė kaip aikštelė, viskas gerai su ja buvo, bet kainavo $20, čia kainavo 28 ir mes turim virtuvėlę, turime kur drabužius išsiskert ir apskritai tokia žymiai didesnė teritorija, čia galim ir golfą pažaisti ir matosi šeimų nemažai suvažiavusi. Ir kameros yra, tai... Viena stovykla. Jo. Aišku, čia vakare bus pilna, bet... Tai va, pasistatom palapinę ir ką mes tada darysim? Varysim pasivaikščioti, ar tik Christchurch esam, tai... Žiūrėsim, kur užbaigsim šitą video. Galiausiai įsikūrę kempvietėje, nusprendėm nuvykti į šalia esantį laukinį pliažą.
Maža ką vėjas nebus žvarbus ir pavyks nusimaudyti. Po nesėkmingo bandymo nusimaudyti nuvažiavom pamatyti, kaip atrodo plokščiausio didmiesčio Naujojoje Zelandijoje centriukas. Ir bevaikštant po jį kilo idėja, ką mes čia galim rytoj nuveikti. Bet tam reikalingas geras poilsis. Analinių vakare esame atgavę jėgas. Taip. Tai labas rytas, važiuojam vėl į Christchurch, 10 minučių kelio, pailsėję, pavalgę skanių pusryčių. Biški kitokie pusryčiai buvo negu vakarienė. Vakarienė, kaip matėt, buvo tokie sumuštinukai kuklus. Naminiai sumuštinukai. Taip, salotos, kumpis ir bandelė. Bet skaniai. Taip, tai dabar varom į Christchurch. Esam sugalvoję veiklą, bet prieš tai keletas kadrų iš drono. Tai va, kaip matėt, esam pliaže, o ką galime veikti pliaže? Mokytis surfinti, pavyzdžiui. Tai va, plaukiosim su banglente. Taip, čia mum abiem bus pirmas kartas, nes nei vienas dar nestovėjom ant lentos. Tai užsisakėm pamokėlę 2 valandom. Tai matysim, kaip mums čia seksis. 2 valandos pamoka ir dar 2 valandos patiems pasiplaukti. Tai va, tai šokam ir žiūrim, kaip čia mums sekas. Nu, apibendrink Gintariukai, kaip tau? Tai mūsų treniruotė truko 2 valandas, sakyčiau, tikrai užteko per akis pirmam kartui, nes tikrai labai daug jėgų reikalauja, bet labai smagu, labai fainai, ypatingai, kai jau pagauni tą bangą ir tave taip neša, nerealiai fainai. Jo, šiaip pačios treniruotės nufilmavom čia tiesiog po treniruotės. Taip. Kadrus galvojam, padarysim čia po treniruotės, pasifilmuosim jau. Atsistosim ant lentos. Ne viens, jeigu nebeturim, čia vos tą lentą čia per tas bangas. Nu, žodžiu. Jo, turėjom gerą planą sugalvoję, per treniruotę išmoksim, o tada jau jum parodysim. Nu, bet patys matot, kas gavosi.
pirma valanda treniruotės iš tikrųjų ir buvo tokia, kaip pat jūs ką tik matėt, bet antra valanda buvo tikrai žymiai geresnė ir pavyko net keletą kartų ant lentos atsistoti. Na, tie, kurie esat bandę surfinti, manau, tikrai žinot šitą visą sunkumą. Tai va, tikimės, kad video patiko, skaniai pasijokėt ir būtų labai gerai, jeigu nepamirštumėt paspausti patinka mygtuko ir prenumeruoti, žinoma. Taip. Tai va, šį kartą tiek iš mūsų ir iki sekančio.